Taigi, sveiki žiūrovai, atvykę į, norėjau sakyti, į Dark Souls trečiąją žaidimo praėjimą, bet čia ne šita serija, bet kažkodėl tai man dabar į galvą atėjo būtent šitas dalykas. Atsiprašau, kažkam galbūt sukėliau prisiminimų apie Dark Souls trečiąją žaidimo seriją. Žinau, kad jinai yra truputį kaip ir nebaigta, nes man liko vienas nebūtinas bosas, bet su juo yra daugybė veiklos, taigi kol kas palikime tai kitam kartui, galbūt, nesakau, kad niekada, nes niekada negali sakyti niekada, o dabar noriu pasveikinti visus tuos, kurie žiūri būtent Shadow of the Colossus. Ir kaip suprantu, čia turėtų būti 10 dalis. Kaip ir skaičių pamečiau, o dabar reikėtų žiūrėti, kur man keliauti. Prieš 2 savaites žaidžiau. Tai dabar šiek tiek atpratau nuo viso šito dalyko. Taigi jojam, jojam, jojam. Nežinau, per kur, per kaip ir per ką. Ar per čia galima pereiti? O, protingas, protingas draugelės, protingas. Gal eis pro čia praeiti. Galiu tik tiek pasakyti, kad šito boso, dabartinio boso, prie kurio mes einame, visa tai yra paslėpta. Ne, man reikėtų jaučiu. What? No? No. Yes? Yes. Kągi? Judam. Pėtsakai užslėpti, taigi mums reikės pasieknisti. Kol jos surasime, bet kai surasime, tada viskas bus gerai. Nemanau, kad viskas bus blogai. Šok, žirgė, šis geriausias tavo šuolis per visą šito žaidimo istoriją. Taip, mes turime judėti čia. Kaip visą laiką, vėl tas pats įprastas takas. Galėtų ir į kitą pusę šuoliuoti, bet ne. Nu taip, užsėdau ant akmenuko. Taip. Čia kažkur turėtų būti tas tiltas. Taip, kažkur tenai. Tenai, nu gerai, einam tenai. Negaliu nušokti, nu, nu. Taip, kur toliau? Tenai, gerai, judam tenai. Nu, jeigu judam, tai judam, pastoviu greičiu.
Taip. Aš noriu nulipti ir apžiūrėti net. Kažkur tenai. Gerai, pabėgiojam. Galbūt tik tiek mažai ir te reikia. Bėgioti. Kol kas tiesiai, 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 tiesiai mes einame. Na taip. Tik tai tenai. Galbūt šita medžiaga bus žiūrovai sumontuota, kad jums nereikėtų ilgai laukti kovos. Kaip ir niekur daugiau negaliu nueiti, tai reikėtų joti į kalną. Judam, judam, judam. Taip, reikėtų eiti. Taip, kažkur tais čia. O paskui pasižiūrėsim, kiek jisai yra užsleptas. Čia. O čia šventykla. Tai gerai, mes einam prie šventyklos. O toliau bus. Na, tada aš nulipu, o tu žirgelį kaip nori. Aha. Taigi matyt, mūsų likimas šaukia eiti tenai. O kiek toli tenai? Tuoj sužinosime. Viens du, viens du, viens du, viens du. Šitas mūsų veikėjas yra. Matosi, kad ištvermingas, pasportavęs ir be baimės.
Nes jisai įvykdo savo tikslą ir jisai vykdo savo tikslą dėl didžiojo gėrio. Taip galiu pasakyti. Kągi, užlipam čia ant kalno ir jaučiu rodys įžangą. Ne, nerodo. Aš matau, kad čia kažkas bus. Oi, bus. Čia šita vieta. Arba ne. O tai tau. Būsiu apsirikęs. Ne. Tenai. Einu tenai. Į apšviestą vietą. Sienas, kuo arčiau sienas, to geriau matau. Taip čia jau nebeįmanoma su juo kariauti. Come on, taip. Taip, taip, sek paskui mane. Gerai. Šiek tiek palėtinam žingsnį, dabar pagreitinam ir viskas bus gerai, turėtų būti gerai. Ir nelieb. Bliak. Na. Jo, jo, jo. Pasakok, čia nepasakojas. Aš pats geriau žinau. Ką man daryti. Jau turėjau treniruoti. Belia kokią. Rodik tas tavo sušiktą snukį. Aha. Šis tavus padarysiu vis tiek. Tepteli. Oho. Prie pat. Esu taip, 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 taip. Einam. Šokam. Keičiam ginklą. Riek. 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 Gerai. Vau, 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 vau. Tik nenori gauti. Nu. Nu. Oh, fuck. Taip. Gerai. Ramiai.
kur tu esi. Rasiu tą galvą. Na, parodyk tą savo akis. Sušiktas. O, taip. Jojam, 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 nes galim nespėti. Hup! Ne. No, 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 no. No. Ne, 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 ne. Ir paskatinis tik. Kągi žiūrovai, buvo sunku, bet verta. Taigi sakau sėkmės ir iki sekančio sykio.